Labas vakaras visiems, aš esu Emilis ir šiandien kartu apžvelgsime dar vieną finansų rodiklį ir pagal jį vertinsime kelias kompanijas. Ir jei tai jau skamba sudėtingai, nesijaudink. Mano tikslas yra sudėtingas temas paaiškinti paprastai. Šiandien aptarsime CapEx arba lietuviškai kapitalo išlaidų rodiklį. Kitaip tariant, pinigai, kuriuos kompanijos naudoja savo veiklai, plėtrai ar atnaujinimams. Pamatysime, ar didesnės išlaidos ir plėtra visgi yra naudingiau mums. Ir kadangi mano kanalas yra edukacinis ir visada sakau, kad vien tik teorijos neužtenka, bet reikia ir praktikos, todėl parodysiu konkrečius pavyzdžius, pagal kuriuos galėsi lengviau atsirinkti, kas būtent atitinka tavo lūkesčius. Žinoma, visa šita informacija yra skirta tam, kad galėtume pelningiau investuoti. Ir jei pirmą kartą atsidūrei mano kanale, susipažinkim. Aš esu Emilis ir šiame kanale dalinuosi praktinę informaciją, kaip pradėti investuoti ir kaip gerinti savo gyvenimo kokybę. Atvirai dalinuosi 4 savo portfeliais, kurie bendrai perlipo daugiau nei 100 000 eurų sumą, su tikslu parodyti, kad tai gali būti lengva ir pelninga praktika jums. Ir tu to sieki, tai visų pirma labas, pataikai būtent ten, kur reikia, o jei tau patinka tokio tipo turinys, kodėl nepaspaudus like ir subscribe nuorodoje pačioje. Gerai, keliaujam prie šiandienos temos. Pradėkime nuo 2 kategorijų. Pirmiausia, paimkim lengvasvorių kategoriją. Šiai kategorijai priskiriamos įmonės, kurios veikia su palyginti mažais kapitalo įsipareigojimas. Kitaip tariant, pigesnė veikla. Joms nereikia investuoti didžiulio kapitalo į ilgalaikį turtą, pavyzdžiui, mašinas, įrangą ar nekilnojamą turtą, kad galėtų gaminti savo produktus ar paslaugas. Tipiški pavyzdžiai yra paslaugų teikėjai, pavyzdžiui, konsultacinės įmonės, pavyzdžiui, programinės įrangos kūrėjai, buhalterijos ir taip toliau. Pamastykite šiek tiek, ko reikia norint įkurti savo konsultacinę įmonę. Teoriškai nedaug. Kompiuteris, mobilus telefonas, interneto ryšys, gal dar ofisas. Pagrindinis įrankis yra žinios ir patirtis. Kita vertus yra labai daug kapitalo reikalaujančios įmonės arba vadinami sunkiasvoriai. Čia reikalingos didelės sumos ilgalaikiam investicijom. Tipiški pavyzdžiai – gamybinės kompanijos, naftos, statybų įmonės. Vėlgi, pagalvokime paprastai. Gamyklai atidaryti reikia milijonų. Tačiau kai jau pradedi veikti, ji turi galimybę masiškai ir su maža savikaina pagaminti didžiulius kiekius produkcijos, kurios galim pelningai parduoti. Tai leidžia vystyti verslą ir didinti produkcijos mastelius, todėl augimas čia gali būti didžiulis. O dabar, kai supratome pagrindinės 2 kategorijų charakteristikas, pažvelkime į kiekvienos kategorijos pliusus ir minusus. Kaip ir aišku, lengva įkurti konsultacinę įmonę, sunku pastatyti gamyklą, tačiau be didžiulio pradinio kapitalo skirtumo turime ir didelių veiklos sąnaudų skirtumų. Pavyzdžiui, konsultacinės įmonės veiklos sąnaudos yra nereikšmingos palyginti su automobilių pramonės, sakykime, sąnaudomis. Tai taip pat daro didelę įtaką šių kategorijų pelno maržom. Juk mažesnės išlaidos, didesnis pelnas. Reiškia, renkamės kompanijas, kurios nereikalauja daug išlaidų savo operacijoms? Ne visai. Iš pirmo žvilgsnio, jei palyginsim grąžą per pastaruosius 40 metų, to vietoje aš nustebau. Matome daug geresnę kapitalo grąžą mažai išlaidų reikalaujančiose kompanijose, lyginant su brangesnėm kompanijom. Tai jau aišku, investuoju į didesnę maržą turinčias kompanijas. Na, jei labai nori, pirmyn, bet gal pirmiau panagrinėkime ir kitą spektro pusę. Nepaminėjome kai ko labai svarbaus. Ir tai yra konkurencija. Kai kapitalo poreikis įkurti įmonę yra labai mažas, tai reiškia, kad į žaidimą gali patekti daugiau žaidėjų. Todėl konkurencija šioje kategorijoje didžiulė ir nuolat kintanti. Kita vertus, kai kapitalo reikalavimai yra dideli, naujiems konkurentams patekti į erdvę tampa daug sunkiau. Taigi didelės kapitalo išlaidos savaime yra didelis konkurencinis pranašumas, atbaidantis potencialius konkurentus. O taigi man atskirti, kuriai kategorijai priklauso man įdomios kompanijos. Smagu, kad paklausai. Pagrindinis rodiklis yra kapitalo intensyvumo koeficientas arba CIR. Arba kiek kitaip, kiek kapitalo reikia atitinkamoms pajamoms gauti. Paprastai žodžiais tariant, kiek eurų įmonė įdėjo į savo infrastruktūrą, kad gautų 1 eurą pajamų. Įmonės turinčios aukštą tą vadinamą CIR, jos yra reikalaujančios daug išlaidų, o įmonės su mažesniu CIR yra pigesnė šiuo atveju. Kad būtų dar praktiškiau, kai CIR yra nuo 0,1 iki 0,5, tai reiškia, kad įmonė yra pigesnė. Priešingai, jeigu viršė vienetą, ji patenka į brangių gigantų ribas. Susisuko galva? Nesijaudink, pažiūrėkim į tai iš praktinės pusės. Palyginsim 2 kompanijas – Shopify ir ExxonMobil. Shopify yra puikus mažai kapitalo išlaidų reikalaujantis pavyzdys. Bendras įmonės turtas siekia tik 140 milijonų, o visos pajamos 7,7 milijardų. Tai rodiklis 0,02. Visiškas dugnas. Tuo pačiu palyginkime kapitalo išlaidas ir veiklos grynųjų pinigų srauto santykį, arba kaip lengvai verslo grynosios pajamos dengia veiklos išlaidas. Apskritai, Shopify atveju rodiklis tesiekia vos 0,01. Tai beveik 0. Arba gaunamos pajamos viršyje bendras išlaidas 100 kartų. Kitoje ringo pusėje turime naftos galiūną Exxon. Jau kaip ir aišku, kad tokie sritis tikrai reikalaus išlaidų ir daug.
Kompanijos turtas siekia $298 milijardus, o bendros įmonės pajamos $345 milijardus. Tai reiškia, kad rodiklis artimas 0,86 arba 43 kartus didesnis nei Shopify. Taip pat išlaidų ir grynųjų pajamų santykis yra 0,41, o Shopify, kaip minėjome, praktiškai 0. Rodos kaip ir turime laimėtoją, ne? Jei paimtume paskutinius 10 metų, investicija į Shopify būtų šoktelėjusi per 2820%. Tarpu investicija į Exxon būtų davusi vos 27%. Tik neužsipulkit manęs, čia neskaičiuojam dividendų, o pas Exxon Mobil jie tikrai yra žymus, tai grąža būtų didesnė. Čia tiesiog praktinis pavyzdys, kad suprasti, kaip rasti tą informaciją apie kompanijas. Gerai, mes priėjom prie pagrindinio klausimo. Ar kas nors prieš 10 metų galėjo drąsiai teikti, kad Shopify bus tas, kuris dominuos internete ir taip augins pelningumą? Exxon tikrai buvo saugesnis pasirinkimas. Iš kitos pusės, kas nors gali perimti ir Shopify vietą. Ar tai bus? Nežinau, bet tai reikalautų gerokai mažiau investicijų negu bandymas aplenkti Exxon ar iš vis įeiti į naftos rinką. Galiausiai prieiname prie man itin svarbaus paslėpto rodiklio. Opportunity cost. Tai opportunity cost esmė yra galimas kapitalo praradimas renkantis vieną ar kitą pasirinkimą. Ar galima uždirbti daug iš kompanijų kaip Shopify? Tikrai taip ir daug. Ar galima uždirbti iš Exxon? Irgi taip. Viskas priklauso nuo asmeninės strategijos ir tikslų. Galimai saugesnė investicija į Exxon per ilgą laikotarpį gali būti gerokai naudingesnė sudėtinių palūkanų dėka negu keletas nesėkmingų Shopify bandančių nurungti kompanijų. Nes investuojant su ilgo laikotarpio strategija, pagrindinis tikslas yra pastovumas, o ne bangavimas. Sudeginti keli tūkstančiai dabar galimai būtų virtę keliasdešimt arba net keliais šimtais tūkstančių eurų tavo portfelyje po 20-30 metų. Tas opportunity cost didėja su laikotarpiu eksponentiškai. Mano nuomonė, dabar investicinių deimantų yra abiejose kategorijose. Viena kategorija mums siūlo geresnės potencialaus pelningumo maržas, o kita stabilumą ir saugumą esant lyginamai mažai konkurencijai. Esmė yra žinoti, kaip veikia kiekviena įmonė ir rasti tai, kas mums tiksliai tinka. Jei sudomino šios kompanijos, jas gali įsigyti naudojant tikerius XOM ir SHOP. Tam žinoma reikės prieigos prie akcijų biržos, tam reikalinga vertybinių popierių sąskaita ir jei dar neturi vertybinių popierių sąskaitos, gali pasinaudoti nuorodą aprašyme ir ją atsidaryti vos per porą minučių naudojantį savo telefonu. Taip pat nepamiršk pasinaudoti promo kodu, kurį irgi rasi aprašyme, kurio dėka gali gauti nemokamų akcijų vien tik už tai, kad pasipildai sąskaitą. Vos ne pinigai iš oro. Kodėlgi nepasinaudojus? Kadangi šiame kanale dalinuosi savo kelionę ir sprendimais, pasidalinsiu, ką aš darau, lygindamas šiuos papildomus rodiklius. Tiesiog vis labiau linkstu link periodiško investavimo. Kadangi stengiuosi mažinti laiko sąnaudos analizuojant pavienės kompanijas ir noriu sėkmingų dabartinių ir ateities verslų, ETF man šiuo atveju itin tinka. Keliaujame į praktinę sesiją ir parodysiu, kaip viskas atrodo. Gerai, tai vienas portfelis, kurį aš dažniausiai mėgstu parodyti žmonėms, yra S&P 500 periodinis portfelis, į kurį aš tiesiog kiekvieną mėnesį investuoju po 100 eurų. Vėl, rinka turėjo tam tikrą nuosmukį, gali matyti, kad šiandien per 100 eurų netgi beveik nukrito, bet mintis labai paprasta. Aš čianais tiesiog vieną kartą per mėnesį atsidarau šitą sąskaitą, investuoju 100 eurų ir tiesiog tęsiu tą strategiją. Tai man periodiškai nekreipiant dėmesio, rinka kyla, rinka leidžiasi, kas vyksta naujienose, tiesiog periodiškai investuojant, aš pastoviai, taip sakant, seku tą pačią strategiją ir 398 žmonės mato, kad aš perku tą patį įrankį vėl ir gali matyti, kad net 98% portfelio vertės yra viename pasirinkime, kas yra VUAA. O VUAA yra S&P 500. Vėl, čia galite matyti, kaip pradėjau ir kad perku kiekvieną mėnesį. Tai kur 6 mėnesio tą skaitą? Čia dienos, jo. 10, 9, 8, 7, 6, 5 sugliučino, kad ne tą dieną pasiėmiau. Dabar mintis labai paprasta, visa šita istorija yra pasidalinta, tas track record yra visas playlistas sukurtas, bet prekybai aš tiesiog parodau, kaip lengvai galima tapti akcininku, kur mes pasirinkam tą patį VUAA, perkam top 500 kompanijų, kurios yra už dolerius, dabar kainuoja apie 110 vienas vienetas. Vėl, kadangi mano sąskaitoje yra specifiškai tik šitai strategijai 100 eurų per mėnesį skirtas, tai šiuo metu turi $97, kai pasipildysiu sekantį mėnesį, vėl galėsiu nusipirkti, nes tai viršis tą $109 sumą. Čia tiesiog suvesim 109,14, pasirinksim vienas vienetas ir čia bus žalias mygtukas pirkti, patvirtinti ir viskas. Čia krūva pavyzdžių ir žmonės, taip sakant, pasižiūri į tą portfelį ir sako, bet
ar nereikia daugiau veiksmų. Ir kai aš tai pasižiūriu, kad mano pasyvus portfelis man duoda 33% grąžą ir mano aktyvus pagrindinis portfelis man šiuo metu, vėl neskaičiuojam dividendų, tai ta grąža tikriausiai truputį didesnė, bet turi apie 30% grąžą, šiandien gan geras sviravimas, tai aš taip sėdžiu ir galvoju, o gal vis dėlto pasyvumas šitoje vietoje laimi? Gal tai tiesiog yra periodiškas tas tęsiam vieną strategiją ir tiesiog ramiai sėdim su investavimu per ilgą laikotarpį? Pagyvensim, pamatysim. Vėl, planuoju šitą strategiją tęsti dar ilgą laiką, tai kai šitas pliusas pradės viršyti tiek, kiek aš esu bendrai investavęs, manau, kad vis daugiau ir daugiau žmonių pradės susidomėti šitais pasirinkimais. Vėl, nuorodas į šitą portfelį ir kitus tikrai galite rasti per nuorodas aprašyme, žvilgtelkit, gal pravers. Ačiū už šiandienos dėmesį ir tikiuosi sužinojai kažką naujo arba bent jau įdomaus. Kadangi paminėjau tos pačius ETF-us, čia dar pridėsiu video, kuriame kalbėjau, kaip vos 2 ETF-ų gali pilnai pakakti tavo ateičiai arba vieno iš jų. Paprašiau net nebūna. Spustelk, pažiūrėk, įvertink, gal bus naudinga ir paskatins naujiems tikslams. Kaip visada, nepamirškit like ir subscribe ir susitiksim kitame epizode.